atsiranda tų vadinamų, ten, sakykime, savaitgulio sportininkų, kurie nu, tampa aktyvesni, tiesiog aktyvėja vasarą. Ir aišku, mes tų traumų pamatom turbūt daugiau. Pasak medikų, vasaros savaitgaliais nereto bėgiko sportas baigėsi ligoninės priimamajame. Priežastis paprasta – sportuoti žmonės pradeda nepasiruošę. Sportavimas neturi būti epizodiškas, kad būtų visa kaulinė ir raištinė sistema paruošta tam sportui ir gerai apšyl prieš treniruotę. Pakankamai neapšyla ir tiesiog nuo paprasčiausio ten judesio ar ten krypties pakeitimo bėgant, tai gali plyšti achilo sausgyslė. Vilniuje prie Neries sutikti bėgikai pripažįsta, sportuoti ėmėsi per daug nesiruošę. Čia toks dalykas, kur atrodo, gali tiesiog imti ir pradėti, bet jeigu nori stipriau, ta prasme, po porą kartų per savaitę, tai rekomenduočiau pasikonsultuoti su kažkuo. Domiuosi daug, nes prieš tai, kai intensyviau bėgiau, buvau susigadinęs kelį. Ir ilgai negalėjau sportuoti, negalėjau bėgiot, tai tada pradėjau domėtis, kokia būtent man tinka avalinė, kaip dėt koją bėgant. Sporto specialistai moko, traumų išvengiama, jeigu prieš sporto lauke padaroma mankšta. Tai tas noras padaryti kuo daugiau iš karto, kuo smarkiau, kuo greičiau, tai tikrai pagrindinė užduotis būtų čia neskubėti. Ir vienas iš labai rimtų dalykų taip pat padaryti gerą apšilimą ir raumenų tempimą prieš treniruotę. Tačiau kai kuriems bėgikams klausimas apie apšilimą kelia šypseną. Stengiuosi, kai pavyksta, tai taip. Be abejo, kaip ir dauguma kitų, aš manau, užmirštu arba patingiu tą daryti. Ne, aš nebent grįžęs kartai. Aš lėčiau pradedu bėgti, tai iš pradžių eidamas, tai kaip ir nereikima. Savo moksliai bėgikai pripažįsta. Domėtis, kaip taisyklingai sportuoti, pradėjo tik tada, kai patyrė traumą. Buvo, ypač pradžioje, kai nesikonsultavau su treneriais, tai buvo traumų, nes per greitai ir per daug bėgiau. Atsikartojantį čiurnos traumą, bet čia tikriausiai dėl to gal, kad per didelį krūvį būna. Tai vat ir nespėjai atsigauti ir gauni traumą. Visai neseniai teko konsultuoti su specialistu iš Kauno. Tai vat tada supratau, kad iš tikrųjų pats bėgimas yra labai sunkus darbas. Tai nėra tik tai taip, kad išeini, pabėgioji, reikia taisyklingai tą daryti, kad gautum teigiamą poveikį nuo paties bėgimo. Treneris rodo vieną iš pagrindinių apšilimo pratimų, kad bėgimas nesibaigtų traumą. Svarbiausias ir bazinis pratimas kojoms yra pritupimai, kurį aš parodysiu, kaip teisyklingai atlikti. Galima imituoti pritupimo judesį. Atsargiai iš lėto, kylant aukštyn ir tai kartojant kelis kartus. Jeigu jaučiamės gerai, galime netgi alkūnėmis suvesti į vidinę kelio sąnario dalis ir šiek tiek pratemti. Pasak gydytojų, dažniausios bėgikų traumos plyšia ar patemti raiščiai. Reporterė Diana Valantinaitė, Vilnius.